Nu tai ką, sveiki visi po ilgo nesimatymo. Long time no see! Šiandien mes su Mišeliu esam Amsterdame. Ir laukiam autobuso dabar. Čia labai sunku išsiaiškinti, nes labai daug stotelių, labai daug autobusų. Tai šiaip netaip kažkaip išsiaiškinom ir dabar laukiam ir važiuojam. Mes dar nežinom, ar mes išsiaiškinom. Nes jau matau, kur mes. Viskas bus gerai. Tai mes dabar važiuosim į savo viešbutį ir tada viską ten išsiaiškinsim, jau viską parodysim ir varysim į centrą. Tiesiai į Amsterdamo širdį. Bandelė kainuoja vieną štuką. Kodėl? Va, vieną štuką. Beje, pas jūs čiagi taksi yra vien Teslas beveik, nes ši šalis nori kuo anksčiau pereiti į, nežinau, benzininių, dizelinių mašinų, kaip čia pasakyti. Kuro? Žodžiu, kad jo. Atvažiavo mūsų autobusas. Mes dar nežinom. Žodžiu, įsėdom į tą autobusą, užėjom, nusipirkom bilietus po 6 PM, atrodo, vienam. Pavažiavom gal kokias 15 minučių už 13 eurų dviem ir galvojau, nu blema, kam aš pirkau tai brangiai tą bilietą ir paskutiniai stoteliai. Gal nereikia? Jo, aš galvojau, gal nereikia, nu gal pavažiuojam, tipo, nes mokėjom paskutiniai stoteliai kontrolė buvo. Tai iš viso, čia mum prasėjo, dabar jie einam. Jau būtumėm pasadinti. Tai dabar einam į tramvajų, sėsim tramvajo, ne? Jau kažkaip įdomi, jau kitaip namai pastatyti negu Lietuvoj. Visi keliai tokie labai daug, nu bai. Labai daug dviračių takų ir iš karto jau mus du kartus gal nenutrenkė. Nes čia visi su dviračiais važinėja, tai sakau, čia reikia atsargiai vaikščiot. Ir jis negali praeiti laiptelį man, jam reikia būtinai važiuot. O kam liftas? Skirtingai važiuoja, kaip kas nu. Atvarėm į miestą jau, Amsterdame, mes dabar jau esam visiškai, man atrodo, mieste, ne? Jau. Tik mes dabar einam į tokią pusrytėlių kavinutę, kur tokie faini bus pusrytį, ten visoks bekonas, kiaušiniukai, blinukai, viską. Nu, tikrai gal. Wow. Kas ką tik buvo? Tik pasakos. Ne. Kodėl aš to jau aš žinu, žiūriu telefoną ir kažkos nukrenta, žiauriai garsiai, žiauriai peršyku, kad Mišelė žvengia tiesiog. Mišelė tiesiog žvengia. Ir ten dviratys kažkokia, čia kaip nežinau, čia boltas, toks oranžinis kažkos boltas čia Amsterdame, aš nežinau. Bet jisai toksai atsisuka į mane, nes jisai kaip tik ėjo link savo dviračio ir jisai toli, pas mane jisai toli ir pas jį toli, tas dviratys tiesiog nukryto ir tas toksai what the fuck, ir pažiūrėjai mane ir aš tokia, nežinau, bet aš nekalta, tipo, visi. Visą pradėjom žvengti ir savo, nu, tokia istorija sėta. Šitą mašiną turėjau nufilmuot. Nu, ne šitą, bet va. Pagazuok! Pagazuok! Atėjo mūsų maistas. Mišelė net pusė nesuvalgys. Suvalgiau aš tik vadėklas, nes nelabai sugebu. Ko tikėtis dar iš šitą žmogaus? Žiauri gerai eiti savas. Nu, man tai buvo per daug. Dabar mes tai per daug, kad tiesiog labai per daug. Mes pagaliau nusipirkom bilietus, kad normaliai važinėtų oficialiai, o ne kaip kažkokie zuikiai. Tada darėm tokį kortą ir dabar labai. Šiaip mums reikia visur. Bet iš pradžių važiuojam į viešbutį, mums reikia čekiną praeiti, nes mes taip ir nepraėjom, mes taip ir neturim chatos, kur mes gyvenom. Tada važiuojam. Nežinau, kad gal sulankstyti. Šitas man visada būna dalykas. Nu žodžiu, biški man baisu, kad aš taip filmuoju, nes man atrodo, kad man iš rankų tiesiog kažkas ištrauks tą kamerą. Išlipom iš tramvajaus, tiesiog pažiūrėkit, kiek yra dviračių čia. Tiesiog, va, tiesiog gali paimti ir važiuot. Antrą kartą šiandien einam į savo viešbutį ir vėl mus aplijo. Tiesiog Mišelė eina po skėčių. Nu va, atėjom į savo apartamentus. Nes šį kartą čia kaip ne viešbutis, nu toks pusiau apartamentai ir viešbutis, tai va patys gaminsimės kažką, kad mažiau pinigų išleisti maistui, o. Žodžiu, mes pamiegojom truputėlį kokią valandėlę. Jį nuprasidėjo alergija. Ai. Aš
taip noriu išsipūti vasarą, bet ne. Ir mes dabar jau laukia mūsų tramvajaus ir važiuosim į centriuką pasivaikščioti. Nes mes tik miegojo 4-5 valandas. Tai tik dabar prasideda mūsų kelionė. Nice. Mes, žodžiu, nuvarėm užsakyti dabar Starbucks'o, tiesiog pasiėmėm kažkokį prešį. Nuėjome tūlikus, tūlikai man čia žiauriai nepatinka. Tokia nepražiūrėti, nežinau kaip dėl Igno, bet mūsų tai žiauriai blogai buvo. Mes va čia va pabuvom, išeidinėjom, dabar va Central Park'as toksai ir Ignas. Nu ką, skano? Jauriai. Gerai, einam greičiau, nes pas mus čia tokia situacija įvyko, kurios mes nelabai galim papasakot. Ko labiausiai nekenčiu gyvenime, kai žmonės gale eina ir už tavęs tau į nugarą kvepuoja. Toks mūdas. Yo, what's up, guys? Ne, ne, ne. Žodžiu. Atsargiai, aš laikėjau šitą. Ne, faina, kad dabar jie rašo va tai va. O ne. Aš rašo ranką vardą, Mišelė turėjo menį. Viena gerk, visi nori sužinoti. Tikrai skanu, pripažink. Saldu, bet skanu. Mišelė neduoda nuomonės. Aš geriu. Nu. Tebe, čiau. Čiau, čiau. Eik, tu koks vaibas. Čia parduotuvėlės, žodžiu, tiesiog palieka šiukšlės ant gatvės. Nežinau, ar kaip baigia darbę. Darbę. Darbo buvo vien dėžės. Ir man atrodo, čia atvažiuoja šiukšlių dėžė ir viską surenka, nes tiesiog viską palieka ant gatvės. Nu va, žiūrėkit tokios gatvės. Nu va, jau toks grožis čia aplinkui, jau čia viešbutukas kažkoks labai geras matos. Einam link gatvės, bet va čia dar gražu. Saulė taip spygina, kad tiesiog neįmanoma. Spėkite, ką Ignas pasiėmė. Tiesiog. Happy kid. Happy kid. Pas mus yra tokie, man atrodo, Vilniuje, jeigu aš neklystu. Nėra. Nėra? Gerai, nežinau, bet nemanau. Mes va čia dabar atsisėdom. Nu, blemba tikrai labai gražu, ja? Ja. Aš tau sakiau. Ignas jaučiu paėmė nelabai skandalą, nes tai man žodžio nepasakė. Reiškia, jisai neskanus. Ne, tikrai ne. Eik tu savo. O aš tau sakiau. Tavo tikrai nebūtų skanės. Nu būtų, nes aš žinau, kokie skanas. Ne, nu... Painas, nu, pripažink. Pripažink. Ok, va, tokia parduotuvėlė faina. Igno parduotuvėlė šiaip. Jo? Ja? That's super weird. Nu va, čia mes jau nežinom, kieno skirelis, bet... Būs blogai. Kodėl? Eik tu savo. Tai normaliai. Labai, mums reikia šitam reikalui reikia prisėsti. How high are you? Hi, how are you? No, I said, how high are you? Hi, how are you? Čia priėjom kažkokią pagrindinę, kaip, nežinau, gatvę. Čia tokia sankryža. Wow. Vaizdas tai tikrai žiauriai gražus. Tiesiog žmonės atsipalaidavė. Žodžiu, mes jau einam į Red Light Street, jau galima suprast. Nes visur yra N18. Ir viską mums maistas. Tai žodžiu, labai faina. Labai faini šitie visokie restoraniukai, tokie kabakai, nes jų labai yra daug ir jie visi yra visiškai skirtingi, o... Nu žodžiu, labai fainai. Labai mielai ir jauku. Va, jie šiaip čia turėtų būti, gal jie čia negalima būti. Čia tikriausiai atsidaro vakare. Mes rytoj. Mes rytoj čia eisim naktį pažiūrėt, kiek skirias. Man atrodo, taip gražiai bus. Nu va, čia vaikštam žodžiu ir tiesiog eini ir kas antras šopas yra, kur prostitutės ir
tos visos stovi, bet dabar nestovi, tik viena stovėjo prie lango, nes dabar dar kažkaip, man atrodo, nes ta netamsu, tai dar jos neišlenda. Žia sako, aš noriu pamatyti. Nu va. Labas rytas, jūs apsirengęs kaip žiemą. Aš irgi kaip žiemą, bet biškį labiau kaip vasarą. Ir varam dabar maistaut. Mes iš karto atvarėme į Central Station kažkokį centriuką. Su metro mums pavyko. Mes jau čia... Jūs tik sustojo ir mane paliko vieną eiti kalbėti. Užsisakėm, čia mes jau aš jau šokoladinę užsisakiau, mes čia kokias tu užsisakėjai? Ką? Kokias tu bandelės? Čia yra ham and cheese. Aha. Čia yra, nežinau, tiesiog. Žodžiu, kavytės, vandenuko paderino, viskas. Šitas tai neatstoja nuo manęs, bet čia. Tai jis valgo žmogus. Tai žodžiu, mes sėdėm pačiam centriukę ir valgom. Matokso. Ignas užsakė picukę, palikau šitą žmogų vieną, sakė, jis čiskeiko, ateina su... Ne, aš ten toks tortas, ne čiskeikas, aš čiskeiko gurmanas, o ten apgavimas, ten labiau tortas. Na, gerai. Mes dabar šis tramvajas bandom grįžti namo, naują vietą atradom. Pas mums čia pastoviai, mes kažkur tiesiog išlipom ir galvom, kas čia naujo, nes čia visur toks didelis miestas, kur neatvažiuosi, visur pirmą kartą esi buvęs. Jeigu valysit į Amsterdamą, nuspirkit, oi, atsisiūskit movies. Nes mes... Nes mes gal kokias 4 programėlės buvom užsi... Nežinau... Atsisiuntę. Jau norėjau rusiškai sakyti. Atsisiuntę ir nei viena normaliai netiko, tiesiog kiekvienas savaip. Tai va šita normaliausia buvo. Nu va, mes jau atėjom ir ten prizūmint. Galima pamatyti supynės ir dabar mes varom tenai. Matai, čia tokie vaizdeliai, rodžiu, čia kai užlipi. Čia yra visokie VR raidai padaryti. Čia va, sėdi gražuolė, čia gali va atsisėsti ir grožėtis vaizdu. Call me Bucky Nickers, lucky that I'm innocent. Michelle, Michelle. Lipsim. Ugh. Kokio tikslu mane filmuojate? Norime paklausyti jūsų interviu, kaip jums sekasi čia ir ar jums patinka. Labai, mes turim surasti maistą dabar. Einam šitą gatvelę. Pafilmuot, kad jūs pavydėtumėte. Jo. Atėjom į itališką restoraną, tai užsisakėm poros ribyčių ir karbonarą. Tai va, laukiam savo maistelio, dabar va valgau donytę ir pasakysim, kaip viskas bus. Žiūrim, kaip pilnės. Estaba remetido con el gimnasio, arriba junto, no me di cuenta que era un clima de mierda. Čia šalia Italijos sėdi, čia vien sakau, itališkas vaibas. Bueno, pero estás remotivado. Ne. Va, mes einam dabar šitą gatvelę. Čia šitų žmonių filmuoti moterų negalima. Tai žodžiu, mes va fainai tiesiog žingsniuojam paliai. Patinka tavo mergaitės? Nu tokias. Jeigu nereiktų aukštesnį lygį. Atspėkit, kur mes esam. Mes šaudom prostitutės. Igna šaudom. Dar vienas rytas, dar viena diena Amsterdame. Einam pusryčiauti vėl į savo kavinutės visokias čia. Mes, man atrodo, viską išvalgysi, visas kavinutės, visas bandelės Amsterdamo. Mūsų logika yra nusipirkti pieno, bet pamiršti nupirkti dripsnių. Nepamiršti. Bet tai va, mes ten toje parduotuvėje, kur mes norėjome, mes neradom dripsnių, o Lidl'e neradom dripsnių. Jo, nu, radom, bet ten yra tie tokie vien sveikuoliškai, kurie tokie, nu, jie skanus, bet mums noris tų tokių skanių. O adinių, pavyzdžiui. O ne tų, kur oats ir šitie oatmeals, kaip ten jie vadinasi. Nu, žodžiu. Tai va, tai varom dabar. Vėliau mes pamiršom rasti parduotuvę,
Nupirkti dripsnių ir tiesiog vienas dabar stovi. Tiek vakar vaikščiom, kad aš einu vienu momentu, man tiesiog net pėdą pradėjo traukti. Pėdą. Aš žinau, futbolistas atsirado. Visiškai. Atėjom papusryčiaut. Bet čia žiauriai kauzį atrodo, ne? Va, užsisakėm paprastą kiaušinuką už 7 eurus. Norėjau užsakyti holandais, bet ten nuo 14 eurų galvom, gal šiandien pigiau pusryčiausiam paprastai. Va, priėjom prie centrinės Amsterdamo stoties. Jinai tokia dydžio, čia yra šakės. Ir žiauriai gražiai, aš nežinau, ar ten auksas ar ne, bet... Bet atrodo, tai tikrai labai, labai fainai. Nu viskas, mes jau varom jau namo, čia mūsų paskutinė diena ir vakaras. Ignas nusipirko savo sulčių kažkokių. Skanius? Šiaip kvapas labai skanus. Tik čia nesultis. Sultis? Ai, gerai, tu atrodo. Atrodo skaniau. Atrodo kaip pienas. Tai atrodo skaniau negu iš tikrųjų. Vėl apsipirkom čia. Ko ir tikėtina buvo, žiūrėkit kokia cute. Cute šitas. Žodžiu, viskas yra labai cute. Taip, skanu. Čia mes jau viskas, mes jau važiuojam. Šioje aikštė matote paskutinį kartą. Mes dar grįšim, jo? Nežinau. Manau, kad jo. Kad jo. Nu, aš taip manau. Ką mes čia veiksim? O, žiūrėk mesis. Tai čia visą dieną stoju. Koks jis realus. Tai viskas jau Amsterdamas. U čia, kaip sakoma. Varysim kažkur kitur, nežinau, netur. Call me Bucky Nick is lucky that I'm innocent. If I didn't have no morals, I'd be menacing. How about nigga rapping conscious, but he ignorant. How he find the hope, I still...